Vakar Vilniuje įvyko pats didžiausias ir brangiausias ledo šou istorijoje. Olimpinių čempionų – Aleksejus Jegudinas, Ilja Averbuchas, Tatjana Navka, Oksana Domnina ir kiti. Šou, kurį Vilniuje stebėjo pilna arena žiūrovų neretai plojusių ir aikčiojusių iš malonumo. Šou neleidęs atitraukti akių nei keletų sekundžių. Small Stories of a Big City – tai spalvingas spektaklis, kuriame susipina tikras ir išgalvotas gyvenimai. Dailus iščiuožimas ir originalios dainos. Akrobatiniai triukai, teatras ir šou. Reginys, kuriame galinga jėga atsiskleidžia meilės, grožio ir ledo magiją. Tai spektaklis, kurį pamatyti privalo kiekvienas. Rytoj trečiadienį įvyks jau trečiasis toks pasirodymas Lietuvoje.
20 val. Žalgirio arenoje būriuosis dar daugiau žmonių. Bilietų dar yra. Paskubėkite. Taikoma akcija, kurios metu perkant 3 bilietus ketvirtai gausite nemokamai.